Šiandien su mumis verslo treneris Karolis Miliūnas. Padeda susikurti tinklinės rinkodaros verslą socialinių tinklų pagalba. Labadiena, Karoli, malonu tave čia matyti. Labadiena, Rimas, sveiki visi, kurie žiūrėsite šitą mūsų interviu. Labai malonu, kad Karolis sutiko sudalyvauti šiame mano projekte, kadangi daugumoje yra moterys, o paįvairinimui ir supažindinimui, kad šį verslą gali kurti ir vyrai, būtent Karolis apie tai ir pakalbės. Taigi, Karoli, kokia tavo istorija atėjimo į tinklinės rinkodaros verslą? Kaip tau atrodė iš pradžių viskas? Pirmiausia, tai aš noriu labai padėkoti Rimai ir labai laiminu ir džiaugiuosi šitų projektų ir labai jaudinausi ir galvoju, wow, už ką čia prieš 6 metus man teko matyti Rimą, jos knygos pristatymą mūsų komandai, tai man Rima buvo kažkas, aš ją kėliau iš tikrųjų ant labai didelio piedestalo, ir labai džiaugiuosi ir stebiu jų socialinėje erdvėje ir visame ir palaikau, ta prasme, ir šitas projektas tikrai labai į dešimtuką. Tai apie klausimą, taip kaip aš atsiradau tinkliniai rinkodarai ir nuo ko viskas prasidėjo, tai prieš jūs čia dabar šitoje pusėje ekrano sėdi didžiausias tinklinės rinkodaros skeptikas. Tikrai, tai aš pats, ta prasme, kas čia per tinklinį rinkodarą, koks čia per verslo modelis ir iš tikrųjų mane, mūsų šeimą pavergė produktas. Mes ieškojom realiai produkto, kuris padėtų mūsų vaikams sustiprėti jų imuninę sistemą ir spręsti problemas su būtent vaikų ligomis. Tai mano žmona iš tikrųjų pakvietė į pristatymą. Tai vyrai, klausykit žmonų, jeigu vedasi, eikit, kad ir nenorit, kad ir esat skeptikai, eikit, nes tai pakeitė mano ir daugybė žmonių gyvenimus per šitus 8 metus. Visa tai vyko prieš 8 metus, mus iš tikrųjų pakvietė į pristatymą, mes ėjom tik tai dėl produkto, aš tai iš vis ėjau užsispyręs, net girdėti, nenorėjau nieko apie tinklinę rinkodarą, iš vis man produktas kažkoks ne vaistiniai pirktas, ne gydytojų išrašytas, kažkokia tai nesąmonė. Tai ir aš tada tam pristatymę taip vabank sužaidžiau, jie ten pristatinėjo tam tikrus produktus imuniniai sistemai stiprinti ir aš sakau, jeigu jie padės mano vaikam, aš nupirksiu čia tą startinį jūsų paketą ir ateisiu čia dirbti. Bet net neklausiau, nesuvokdamas, nei ką čia reikia daryti, nei kaip reikia daryti. Tiesiog momentas paleidau į visatą savo tą užklausą ir po to pradėjau keistis mūsų gyvenimus. Pradėjau gilintis į patį marketingo planą, pamačiau, kad čia galimybė yra neribota galimybė ir kad toks kaip aš esu, augdamas, tobulėdamas, aš čia galiu padaryti didelių dalykų ir pasiekti didelių dalykų savo to, ko aš norėjau. O šiaip aš dirbau samdomą darbą, aš esu paprastas duonos išvežiotojas, vadybininkas. Esu baigęs kultūrinės veiklos vadybą, bet man tas sritis kaip ir patinka organizuoti renginius, aš tai darau ir dabar. Ta prasme, tai yra man smagu, mano pašaukimas, bet tuo metu išgyventi iš renginių organizavimų, kada tu tik baigęs ten kolegiją universitetinę, aukštąjį universitetinį mokslą, tai yra neįmanoma, juo labiau, kad tuo metu 2 vaikai, kurie nuolat, kaip ir sakau, sirgdavo ir mes atėjom per produktą. Tai be abejo darbas tuo metu buvo, kad išgyventi, aš negyvenau taip, kaip dabar, toli panašu, net nesvajojau taip, kaip dabar gyvenu. Nors viduje kažkur kirbėjau ir papuolė tas tinklės rinkodaros galimybė, tas pristatymas, o po to jau reikėjo man gilytis ir mane labai imponavo. Mane imponavo būtent pasiekimai mano sponsorių, žmonių, mūsų kompanijai, kurie mus pakvietė, kad jeigu 50-mečiai žmonės gali keliauti po pasaulį, važinėti naujais automobiliais, eiti į darbą, kada nori, kiek nori ir uždirbti keletą tūkstančių eurų per mėnesį, mano atlyginimas tuo metu buvo 500-600 eurų 2015 metai. Tai tada aš savo uždaviau klausimą, Karoli, o tai palauk, tai jeigu gali jie, tau 28 metai, kodėl tu negali šitoj srity gilintis, eiti, daryti ir pasiekti? Ir ką aš dariau, aš kiekvieną dieną jiems skambydavau. Ir klausdavau, ką man daryti, kaip man daryti. Buvau tas iš to skeptiko, aš peraugau į tą žingeidų jaunuolį, vyrą, kuris nori pakeisti savo pirmiausia ir savo šeimos gyvenimą. Nes tuo metu tai pinigai maži, nuomojamas butas, pinigų visada trūksta, vieni santykiai iširo, kiti santykiai, nauja šeima, žiūrau ir vėl tas pats. Tada be abejo dirbau aš 6 dienas per savaitę, keldavausi 4 ryto ir aš kaip tas zombis, kaip robotas eidavau į darbą.
nuo 4 ryto iki ten 12 pirmos dienos. Tada, kai tu save nerealizuoji, čia vyrai mane supras, atsiranda didžiulis savęs smerkimas, didžiulis nepasitenkinimas, ateina alkoholis į gyvenimą, nes kažkur reikia praskaidrinti nuotaiką ir tada nesupranti, ką tu iš vis darai šitam pasaulyje, nesupranti, kokią misiją, ką tu turi daryti ir kaip save išpildyti, kaip save realizuoti. Tai tinklinė rinkodara iš tikrųjų buvo tas tramplynas į tą savęs augimą. Šiai dienai žmonės, kurie mane pažinojo prieš 10 metų ir pažįsta dabar, tai jie manęs nepažįsta. Tai kaip ir sakau, tinklinė rinkodara tai yra universitetas. Čia ne tai, kad jūs ateisit parduoti produktą, kurti komandą, bet tai yra augimo verslas. Tai yra visokiojopai žmogaus augimo verslas. Ir kaip vyrui man patiko, aš čia pamačiau save po 10, po 20 metų ir 8 metai sėkmingai viršinu realiai net savo lūkesčius iš tikrųjų, ką kėliausi. Žinai, labai smagu girdėti būtent va tokias istorijas ir jos tikrai įkvėpia žmonės ir kaip tu sakai, va, pamatai ir galvoji, kodėl jis gali, ar ji gali, o aš negaliu. Va, tas turi, nu, tą reikia išgirsti. Irgi galbūt kas labai jau skeptiškas šiuo klausimu, tai gali apskritai neigti ir net iki jo net nedais, kad aha, o kodėl jis gali. Žodžiu, nu, bet labai šauni istorija, tikrai malonu girdėti ir labai džiugu girdėti apie tuos tavo pasikeitimus. Taigi, o kodėl būtent ši kompanija ir kokią problemą sprendžia šitas produktas? Jau girdėjau dėl imuninės sistemos, bet šiaip apskritai. Jeigu atvirai, buvo mano Forever kompanija, kurioje aš esu, kurioje dirbu, esu lyderis šitos kompanijos, tai buvo pirmoji iš vis mano gyvenime tinklinės rinkodaros kompanija. Aš tai, kam pasakau, tai negaliu patikėti, bet iš tikrųjų aš atėjau ten, kur tikrai turbūt skirta, mes išgirstam tam tikrus žmonės, tam tikrus lyderius, visata Dievas, nežinau kaip jūs ten vadinsit, taip sudėlioja gyvenimą, kad jūs būtent papulsite ten, kur jums reikia. Tai aš tuo šventai tikiu ir ta prasme ir tikiu, kad tai veikia ir galbūt net ir kitiem taip. Tai va, bet kodėl Forever kompanija? Taip, mums iš karto pasiteisino produktas. Aš pradėjau gilintis būtent į alavijo naudą, vertę, vaistininio alavijo, nes šita kompanija yra didžiausia vaistininio alavijo augintoja, gamintoja, pardavėja, viskas yra vienose rankose, tai man labai patiko. Be abejo, ne tik imuniteto, sveikatos problemos, bet aš turėjau, supraskit, buvau duonos išvežiotojas, rimtas vyras, 120 kg, toks nusivylęs gyvenimu, yra organizmo valymo programos. Organizmo valymo, svorio reguliavimo programos, viskas yra alavijo pagrindu. Ir taip man sako, tai imk, išbandyk programas, turėsi puikų įrankį. Ir realiai aš per 6 mėnesius man nukrito 30 kg, būtent vykdant tas programas. Ir tai buvo dar vienas postumis dar labiau kalbėti. Kažkaip viskas natūraliai gavosi. Pradėjau žmonės klausti, kas čia atsitiko, vaikai neserga, kas čia atsitiko, mažiau serga, kas atsitiko, kad čia tau svoris krenta, ta prasme, kas nutiko. Ir aš tiesiog pradėjau dalintis ir buvo pirmas tas prisilietimas būtent prie socialinių tinklų, kad nebijoti pasidalinti apie tuos rezultatus, apie tai, kaip aš jaučiuosi, ką man duoda. O pati kompanija, jinai yra, kada yra didžiausia alavijo augintoja, gamintoja, pardavėja. Man, kai teko būti Amerikoje, pamatyti alavijo laukus, pamatyti, kaip yra išgaunamas alavijas, mūsų kompanija turi laukus didžiausių Dominikos Respublikoje ir Teksase, tai teko ten būti. Ir kai pradėjau gilintis, kad tai naudojama tik vidiniai lapų dalis, tai yra visiškai irgi, kaip sakant, nišinis alavijas, tokio, kokio niekas neturi šiai dienai rinkoje. Mes esam alavijo ekspertai. Va, ir kad produktas tinkamas, aš galiu duoti, pasitikėti ir savo mažiem vaikam, ir vyresniem, žodžiu, kiekvienam gyvam organizmui. Ir ką daro pats alavijas. Tai va dabar 8 metai geriam alavijo sultis kiekvieną rytą, kiekvieną vakarą ir vis jaučiamės sveikiau, jaučiamės geriau. Tada naturopatiniai maisto papildai be abejo irgi tokia išskirtinė rinka, kiti kažkas prieš, kažkas už, bet kai išbandai, kaip jie veikia, tai labai, ta prasme, negali nesidalinti.
Nes man didžiausias turtas, kai žmonės, aš konsultuoju iš 2000 žmonių tinklą, turiu 14 pasaulio šalių, žmonės dėkoja, sako, Karolį, sprendžiau savo problemas. Mes negydom nieko, mes dirbam sveikatinimo produktai, žmonės, kurie nori sveikatintis, tai skirtinė asmens higiena, net paimkite moterį, man tai nelabai aktualuos, kremai, visi veido priežiūros priemonės, tai visur pagrindinis ingredientas yra alavijas, ne vanduo, o alavijas, kaip aš sakau, jūs galite paimti kremą su aukso dulkėm, pirmų numerių ten bus akva vanduo, didžioji dauguma, nesakau, kad visi, o pas mus yra pagrindas minimum 80% to alavijo, žino visi alavija, vaistininiai. Tai va, tai dar ten turėjau materinius aliejus, dabar jau nebeturi, išskirtinį asmens higieną irgi žmonėm, kurie va atranda tą produktą, ieško to produkto kokybiško, kitokio, ir tie, kurie mėgsta alaviją, nes kai alaviją pamėgsti, tai aš nežinau, čia kaip koks narkotikas, nes kaip aloja berniukas, aš ir negali tiesiog sustoti dalintis. Jo. Tai va. Suprantu, aišku, labai puiku, tikrai žinau, kad puikus produktas. Dabar kaip tu jautiesi, kai būtent tinklinės rinkodaros versle dauguma yra moterų. Vyrų tikrai yra mažuma, bet yra tokia statistika, kad vyrai greičiau ir daugiau pasiekia rezultatų negu moterys. Vat apie tai dabar papasakok iš savo pozicijos, koks tavo požiūris į tai. Iš tikrųjų taip ir yra, ta statistika turbūt nemeluoja, skaičiai niekada nemeluoja. Aš galiu pasakyti labai paprastai. Žiūrėkit, aš esu vyras, aš uždariau duris, išėjau, pas mus šiuo metu 3 vaikai, tai moteris viską daro, suprantat, ir namų ruoša, ir namų darbai, ir maistai, ir visa kita, tai turbūt moterys fiziškai nebegali tik skirti laiko, tai vyram yra paprasčiau, mes kažkokį, kaip sakau, palaiminti po kažkokią žvaigždę, kodėl čia taip vyram duota. Gal turbūt, kad vyrai turi, didžioji dauguma dar tiki, kad vyrai parneša pinigus. Nebūtinai vyrai, mano komandoje lyderiais taip pat yra moterys, bet mūsų kompanijoje taip pat daugiausiai realiai pasiekia yra vyrai. Galbūt ta priežastis, kad sakau, mes uždarėm duris, ir mes keliaujam, ta prasme, jeigu reikia į užsienį keliauti, kažkokios prezentacijos, kažkokie susitikimai, tai vyram turbūt yra paprasčiau. Be abejo, ne visi tie vyrai, jų yra mažuma, bet tie vyrai, kurie nori daugiau gyvenime, kurie nori daugiau pasiekti, nes tiek moterų, turbūt tiek vyrų yra visokių, tai gal vyrai, aš nežinau, jie bijo moterų vyrai kiti, todėl čia mažai vyrų tinkliniai rinkodaroje, tokių, ta prasme, pasiekusių lyderių, ir turbūt iš vis yra netgi vartojame. O be to, kaip mūsų kompanijų produktas yra sveikatai, šeimos prevencijai, tai be abejo supraskit, daugiau vis tiek šeimos sveikata, vaikų sveikata ir vyro sveikata rūpinasi kas moterys. Tai va. Aš tai galbūt iš savo tokios pozicijos ir patirties tai galvoju, kad vyrai daugiau kreipia dėmesį į verslo galimybę, į marketingo planą, greičiau, kaip sakant, įsigilina į tą, ką gali čia pasiekti moterys, daugiau galbūt eina per produktą, joms ten rūpi, kaip ten tas kremas veikia, kaip ten tas lūpdažis, o vyrui rūpi, kaip uždirbti pinigus, aš taip suprantu, patvirtinsi man. Taigi, kokių žmonių į kompaniją ieškai? Tai aš kaip vyras, tai noriu iš tikrųjų reabilituoti tinklinės rinkodaros verslą vyrų akise, kad vyrai čia yra ne tik moteriškas verslas, kaip visi galvoja, tai yra vyriškas verslas. Ir man labai pasisekė, būtent mano pats geriausias produktas, ir aš ne su pačiais produktais dirbu, mano pagrindinis produktas yra išskirtinis Forever marketingo planas. Tai aš ten pamačiau didžiulės galimybės ir juo tikiu, ir darau, ir kad to kritimo nėra iš pasiekto lygio, tas yra labai labai svarbu, privalomų pirkimų, bet čia turbūt marketingo plano neaptarinėsim, kam bus įdomu, susisieksite su manim ar su kitais lyderiais, žodžiu, ir kitų kompanijų aš tikrai niekada nemenkinu, neneigiu, kad mūsų yra geriausias, o ne kitų. Tai va, bet iš tikrųjų noriu reabilituoti šitą verslą vyrų akyse, kad lygiai taip pat ir jūs galite čia pasiekti didelių dalykų, ir mano kredo išeiti dar daugiau į pasaulį, kad vyrai pamatytų, kad galima čia uždirbti šiai dienai 4-ženklės
sumas, ta prasme, ir kurios artėja prie penkiaženklių ir kelionės ir visi kiti dalykai. Taip, tai ieškau vyrų, kurie nebijo pokyčių, kurie nori bendrauti, kurie mėgsta bendrauti, kuriem patinka moterys, čia ne ta prasme, bet kurie vis tiek didžioji dauguma jūsų komandų ir mano komandai yra moterys. Va, tinkliniai rinkodaros draugai man iš vis yra 10 pasaulio stebuklas, aš visada taip sakau, čia mano, sako, kodėl 10, nežinau, bet tai yra 10 pasaulio stebuklas, nes vyrai, klausykit, per 8 metus aš pakviečiau tik 200 žmonių, o jie pakvietė dar 2000 žmonių. Tai va, ir per 6 mėnesius man jau pavyko pasiekti pasyvių pajamų tą ribą, kur pas mus nėra kritimo, kur jau aš pradėjau džiaugtis pasyviomis pajamomis ir dabar kuo daugiau investuoju savo laiką būtent į komandos narius, į lyderių kūrimą, į lyderių auginimą visame pasaulyje. Ir dabar mes turim išskirtinį įrankį, tai yra Builder Linką. Kompanija paleido, va čia vyram turėtų būti labai įdomu, kas domitės mikrofrančizėmis. Tai aš tinklės rinkodaros verslą, mūsų bent jau kompanijos marketingo planą matau kaip mikrofrančizę, kur Builder Linkas veikia 38 pasaulio šalyse. Tai vyrai, čia nereikia jums investicija, yra startinis paketas 550 eurų Lietuvoje, kitose šalyse skirtingai ir jūs gaunate viską. Gaunate produktą, gaunate jo pristatymą, jis yra sukurtas ir viskas, jūs tik tai nusiperkate frančizę ir per Builder Linką jūs galite dirbti. Ką tai reiškia, kad per vieną linką žmogus bet kurioje pasaulio šalyje gali paspausti iš karto įsigyti produktą, vis tiek didžioji dauguma yra vartojimo, mes visi vartojam viską, perkam taip, o per kitą linką jūs galite tiesiog registruoti ir kurti savo verslą patogiai, be jokių ten sutarčių ir visai, ta prasme, siuntinėjimų, tai yra paprasta sistema. Mikrofrančizė per Builder Linką ir vyram, tai aš dabar bendrauju su daug verslų, su verslininkai žmonėm, su truputėlį keliu irgi savo kartelę, tai tikrai investicija praktiškai nėra investicijos, investicija yra laiko, visko yra pasirūpinta. Ir kai man sako, tai čia darbuotojams savo komandai reikės atlyginimą mokėti, sakau, ne to nereikia mokėti, viską sumoka kompanija. Aš esu tik tai tarpininkas, esu žmogus, lyderis, kuriem padedu žmonėms eiti šiuo keliu. Tai va, be abejo, nenusiminkit moterys, tikrai didžioji dauguma mano komandų yra moterys, bet turbūt pritraukti tokias vyriškas moteris, dabar va taip net mintis tokia atėjo, irgi tokias užsispyrusias, tokias patrankas, kaip aš sakau, kurios žino, ko nori ir eina šitų keliu, augimo keliu, nes tai yra augimo kelias. Tai va, tai vyrai, kurie norite augti, kurie norite laisvės, kurie norite pinigų, kurie norite save realizuoti, tai tikrai galiu jums padėti. Ką aš duodu, yra sistema, pati kompanija siūlo sistemą, tai ir verslo mokymai, ir ten produktų mokymai, ir sėkmės dienos. Mes turim savo komandai, savo mastermindus, turim savo sistemą ir naujiems žmonėms prisijungusiems mėnesį laiko, kiekvieną dieną aš skiriu po valandą laiko. Ir žinokit, jie nesinaudoja. Šį savaitę 2 kartus, man keista, kaip aš nuo pat pirmos dienos savo sponsoriam neduodavau ramybės, aš kiekvieną dieną skambydavau, klausdavau žingeidžius, tai va, kokių ieškau žmonių, Rima, va, tokių žingeidžių, norinčių iš gyvenimo daugiau. Žodžiu, neieškai tų, kurie ieško darbo, jie tegu eina į samdomą darbą, tau reikia tokių, kurie ieško galimybių pajusti tikrą laisvę. Taip, tikrai taip. Šaunau. Aš manau, kad tikrai rasi. Ir dabar, kur tavęs ieškoti? Socialiniai erdvėjai, turbūt, ar ne? Pasakyk, kur. Aišku, visos nuorodos bus po video, jau kaip išeis šitas mūsų interviu, bet dabar dar ir pagarsink. Tai šiai dienai patogiausiai yra socialinis tinklas Facebook. Karolis Miliūnas, mane galite rasti Facebook'e, Karolis Miliūnas verslo treneris yra puslapis, galite rasti. Taip pat Instagram'e karolis.miliūnas. Na ir TikTok'e online treneris, ten kartais paskaldau kokių bajerių truputėlį, kad būtų linksmiau gyventi, nes aš galvoju, kad čia nėra darbas, čia yra veikla, čia yra gyvenimo būdas, čia yra kaifas, mes turim kaifuoti nuo tinklinės rinkodaros ir mano pačio kredo, kad kaifuoti nuo šito verslo, nes viskas čia yra tobulai. Tik tai mes patys padarom pirmiausia savo mintyse, kad čia kažkoks baubas, o kaip įsigilini pažiūrai, kad čia yra tobulai sukurta sistema žmogui, paprastam žmogui. Ir kompanijos pati misija, kad paprastas žmogus galėtų sveikatintis ir paprastas žmogus galėtų pasiekti čia nepaprastų dalykų.
Tai ačiū tau, Karoli, už šį puikų pokalbį ir tikrai linkiu tau ir tavo komandai, ir kurie ateis nauji žmonės į tavo komandą. Tikrai linkiu kuo geriausios sėkmės ir pasinaudoti, kaip aš sakau, tinklinė rinkodara tai galimybė kitų sukurtais resursais sukurti savo verslą, savo, kaip pasakyti, gyvenimo būdą ir būti galbūt ir mentorium, ir gyvenimo būdo ambasadorium. Tai ačiū tau ir linkiu ko geriausios sėkmės. Ačiū, būkite savo gyvenimo šeimininkai ir, kaip aš sakau, niekada neišduokit savo svajonių.